Esi iš gana talentingos kartos 99 metų, kurioj dar yra Velička, Uleckas, Kozys, Valinskas, Lavrinovičius, šiaip eilė LKL žaidėjų. Dar galima turbūt paminėti Vasiliauską, Vaičiūną, Jonkų. Kai visi žaisdavot jaunimo rinktinėse, nujautėt, kad kažkada visi žaisit LKL, ar gal labiau svaigot apie NBA, apie Eurolygą, ar buvo tokie tikslai? Apie NBA tai nesvaigom. Bet nežinau, žaisdavom rinktinės. Ir net dabar, kaip pagalvoju, net nepagalvodom apie kažkoks LKL, dar kažką. Tik žaidi už Lietuvą ir stengiasi. Ir žaidi kartu ir net nemastai ten, kas bus, kaip bus. Bet labai smagu, kad iš tos kartos atliko ir daug žaidėjų dar profesionaliai žaidžia. Tai tas smagu. Su kažkuriais gal palaikai taip stipriau ryšį, ar ne? Nu, mano geras draugas Jonkus, tai pagrindas jo. Bet visą laiką būna persimėtam žodis su kiekvienu. Ir su Kozi, ir su kitais žaidėjais visais. Tai tas ryšys visą laiką toks jau yra palikęs po rinktinių tų jaunimo. Už 16 čempionatą berods su turkais, kai žaidėt, esi gavęs porą techninių, man atrodo, buvo išvarimas tavo iš rungtynių, ne? Jo. Šiaip esi pasikeitęs nuo to laiko, mažiau emocingesnis, ar kas ten būtų? Ten buvo nesportinės pražangas, tai visai skiriasi, bet ką žinau, bandau ramiau žaisti, pasimėgaut krepšinio. Šiaip dabar žiūriu, Garvinas ant galvos, tritaškiai, autoritetų nepaisantis charakteris, dabar ir Klaipėda nuo šio sezono. Turbūt galima būtų pasiginčyti čia apie tave ar apie Arvidą Matisijauską, ne? Na ja, kažkas yra minėjęs, bet aš nežinau, kiek čia žaidimo labiau iš nežinau, plaukų gal, bet esu jo pana kartu girdėjęs. Šiaip juokas sakais, bet plaukai vis tiek jau kaip ir tapė tavo toks trademarkas, toksai kažkoks ženklas. Kaip sumastėjai užsiauginti tokį ilgesnę plaukų masę, tokį didesnę ir kiek priežiūros reikalauja tavo juos? Nu, plaukų masę užsiauginau, tai šitą, kai buvau išvaręs į valstijas Amerikos ir ten labai kirpėjai mane patiko, tai nesikirpau kažkaip ir laukiu, kol grįšiu į Lietuvą ir pasiliksiu tos plaukus, užsiauginau. Labai daug žaidėjų dabar išvyksta į NCAA, kas yra rizikingas sprendimas, daug kas sako, tavo atveju turbūt irgi galėtume sakyti, kad nelabai pasiteisino, nes visgi grįžai čia, galiausiai, kaip manai, kas labiausiai nulėmė, ar žaidėjas prisitaiko tenai, ar ne? Iš tikrą, ganėtinai didelė loterija, kur papulsi pas kokį trenerį, kokį žaidimą propaguojantį trenerį ir sistemą. Tai realiai net nežinau, kaip pasakyti, priklauso, kur papulsi, jeigu tau tiks, tai tiks, jei netiks, bus sunkiau ir turėsi labiau su tuo susitaikyti arba sukovoti ir nežinau, nėra kažkokio atsakymo, kas nulėmė tą prisitaikymą. Pavyko neblogai pasirodyti rezervinį rinktinį, kur buvo daug jaunų lietuvių ir treniravo NBA dirbantis Darius Songaila. Kaip tokiose komandose atrodo konkurencinė kova treniruotėse, kadangi vis tiek žaidžia jauni žaidėjai, norite įrodyti turbūt vienas prieš kitą pranašumą, galbūt dėl tos vietos pagrindiniai rinktiniai. Kaip ten tos treniruotės atrodydavo? Palyginus, mes neturėjom daug treniruotės, turėjom kelias krepšinio treniruotės, tai žaidybinės turėjom minį. Tai šiaip aplamai buvo smagi patirtis, nes suvažiavo irgi jaunesni žaidėjai ir pajėgus. Tai buvo smagu šiaip pakonkuruoti aikštelį ir pažaisti tą patį krepšinį su šitais visais žaidėjais iš visur, iš visų skirtingų šalių ir vietų sumestais. Tai jo, ir ta konkurencija tai automatiškai iš krepšinio, iš sportinio, kaip sakyt, principo žaidi ir bandai pasirodyti gerai.